Kartą visiems gerą pirmadienio vakarą, mėly krepšinio įstroliai, BCFLK lyderių dvikovą, mes grįžtame į Jonavą, Jonavos sporto arena, mačas, kurį pristato Kauno grūdai. Ačiū. Dinša, Ulanovas, likus 4 sekundėms, iš toli, drąsiai, per Šešku. Vičkauskis ryštasi tolimą metimą ir sėkmingai. Vičkauskis... Pulime, Dovis duoda savo. Prastas Giedraičio perdavimas geria tą skaito situaciją. Ir bet... O čia Žalgirio greitas išpulis ir išeigos. Lekavičius. Lekavičius. Šulskis. Jis dabar prieš Birutį 4 sekundės. Šulskis susikūrė erdvės ir ją išnaudoja. Atrašė Dovis keitimą, jau po 4 minučių kartais gerai, kad persivaro kamuolį kiti. Lekavičius ir vėluojai. Dvi užtvaros Lekavičiui, čia Birutis pamirštas, dabar jau nespėjo Edvinas Šeškus panašus. Ir Brazdeikį. Oi, Huskičius, kaip paklai ėjo pagalba, vis. Geretas, Šeškus. Kur nuėjo Butkevičius, jis kinasi. Taigi Kauno komandai priekį nepabėgo, Vičkauskis gali išlyginti rezultatą, 3 taškai. Geretas. Aikštėje kartu ir Giedraitis, ir Lukošiūnas. Ir gerai išaistas kamuolys. Prieš Šeškų Heisa sunkus metimas iš 3 taškų zonos per... Ar palyginti rezultatą, Huskičius. Prieš Šešku. Nelengva Ūliai stumdyti su Edvinu. Edvinas turi tvirtą kūną, o Taileris Kevanau. Tada į kairę Edgarą. O, Huskičius. Kaip Huskičius. Kokie fokusai. Koks tai. Šeškus, kaip Ūliai, jį praleidžia. Ketvirtas kelinys prasideda. Tomas Dimša prieš jį Šulskis. Dimša, sunkus metimas, taiklus metimas. Tapas organizatorių takas tiesiog blizga. 3 sekundės, Geretas, puikia proga, jis gali pataikyti ir tą demonstruoja. Dimša atšoka, meta per Huskičių. Taiklus metimas. O, Tomas Dimšas. Yra pražangos. Virginijus Šeškus griebėsi už galvos, negali patikėti, Tomas Dimša toliau. Žalgiris yra labai arti pergalės, aišku. Jonavos komanda dar aktyvių nepraleido. Viską Ulanovai! Tikrai geriausias gal metikas aikštėje. Oi, oi, oi! Tai yra viskas. Yra viskas. Vičkauskio klaida ir Dovido Giedraičio. Ten perimtas kamuolys nulėmė šiandien visą mačo nugalėtoją. Vičkauskis daug gerų darbų šiandien padarė.